Sveikos merginos, šiandien aš jūsų Instagrame klausiu, kokį filmuką norėtumėt pamatyti toliau ir dauguma jūsų pasakė, kad norėtumėt pamatyti, kas yra mano rankinė. Tai štai mano rankinė ir yra juoda, štai tokiais rombiukais suvinėta, turi dvi ilgas rankinas, iš kurių ant vienos yra štai toksai kutosiukas. Šią rankinę jau turiu pusę metų ir tikrai negaliu skųstis jos kokybę. Pirkau gana nebrangiai iš mano drabužiai narės. Ir kaip sakau, kokybė tikrai negaliu skustis, nes jinai nesusidėvėjo. Na, yra žinoma keletą nedidelių nešiojimo žymių, bet na, tai yra viskas protų suvokimo. Tačiau ji man turi vieną labai didelį minusą ir aš tikrai norėčiau artimiausiu metu ją pakeisti, nes na, aš jums gal parodysiu iš arčiau. Štai prie rankinų yra štai tokie papilkėjimai, kurie persineša ant mano rankodos, ant drabužių ir na, tai yra labai blogai. Na ir aš tikrai nežinau, kaip su tuo kovoti, tad matyt, man tai liks atsinaujinti rankinę ir aš nepasakyčiau, kad esu labai prieš šitą mintį. Ir kągi, pradedam nuo pačios rankinės turinio ir aš ją ką tik pasiėmiau iš koridoriaus ir jie yra viskas, kaip kad aš grįžau namo ir ją tenais padėjau. Taigi pradedam. Ir pradedu nuo kišinėlių ir darbo raktai. Turiu bent keletą kramtomos gumos, Dirolo Tropical, Dirolo Melon and Watermelon. Čia yra viskas. Taip, kitoje kišenėje yra mano abu telefonai. Tai yra mano asmeninė Nokia. Ir mano darbinis telefonas. Jisai yra su dėkliuku. Ir tai yra Prestižio firma. Ir toje pačioje kišenėje dar ir yra elf lapeliai skirti nuimti blizgėjimo nuo makiažo. Jie yra nauji, dar nei kartų nesu jais naudojusis, dėl ko nežinau, galbūt tiesiog pamirštu, kad jie tenais yra, arba, na, nepabandžius, neįpratus, na, nežinau, tiesiog. Kažkada, manau, tikrai pamėginsiu. Ir toliau be abejo vienas didžiausių mano daiktų rankinėje, tai yra mano piniginė. Nes piniginė aš mėgstu didelę, ją šitą būtent pirkau iš Asos, mokiu apie 75 litus. Ir tai ją pirkau prieš gal kokius 2-3 metus, bet esu tikrai patenkinta, nes jinai yra patogi. Yra be abejo jau matosi nusidėvėjimo žymių. Bet jie esu tikrai patenkinta. Jinai yra didelė, labai talpi, joje telpa labai daug kortelių. Jinai yra pustuštė dėl to, kad aš viską, kas nebuvo būtina, išsiėmiau prieš atostogas į Turkiją, na, kad tiesiog nepamėščiau, ko nereikia. Ir, na, kažkaip vis dar nebuvo poreikio susidėti viską atgal, todėl, na, tiesiog vis dar tik tai, kas būtiniausia. Ir įdomus faktas apie mane, kad aš visą laiką stengiuosi atsiskaitinėti kortelę. Nes nežinau kodėl, bet jeigu aš turiu grinų pinigų, aš juos visus išleidžiu. Na, tiesiog man yra kažkas tais. O jeigu mano visi pinigai yra kortelė, aš nežinau, kiek jų yra, tai tuomet aš dar pagalvoju, ar man tikrai to daiktų reikia. Na, o jeigu yra grinėjai, tai, na, tai tas pats, kas jų nėra. Ir žinau, kad tikrai dauguma žmonių yra atvirkščiai. Turime nuodėmių ir šiukšlių. Tai yra jau suvalgytas Snickers. Ai, nereikėtų taip maitintis. Bet aš tikrai turiu priklausomybę saldumynams ir niekada to nereiksiu. Dar pas mane yra lapelis su adresais merginoms, kurioms išsiunčiau laimėjimus. Ir turiu dar 3 lapelius, su kuriais man reiktų apsilankyti pašte ir atsiimti savo siuntinius. Ir manau, kad rūpiučio mėnesio pirkinių filmukas didžiąją dalimi tikriausiai sudarys eBay pirkiniai, nes prisipirkau be proto. Bet viskas buvo taip faino, taip gražu, taip man reikėjo. Gal ir nereikėjo. Judame toliau ir aš turiu tapaliukus iš FM. Būtent šitie yra analogas Armani Diamonds. Arba numeriukas 180. Ir tiek aš, tiek Gytautas, na,
dažniausiai visą laiką kvepinamės būtent efemo kvepaliukais, nes abu labai daug naudojame jų ir, na, tiesiog patogu, skaniai kvepia, pigu, galima nedėlėti. Ir jau galit matyti, kiek aš jų išnaudojau, nors šitą buteliuką turiu 3 dienas ir mano rankinėje liko paskutinis daiktas ir tai būtų kosmetinė. Kaip matote, jinai yra pilnoka, tad jos turinį prabėgsiu greitai. Ir be abejo, kadangi vasarą dažnai nutinka taip, kad batukai pritrina, aš visą laiką su savimi turiu pleistriukų. Turiu su savimi Rimmel Stay Matte pudrą ir nedidelį Eco Tools šepetuką. Toliau turiu nedidelį šepetėlį, kuris, na, taip turėtų būti su veidrodėliu, bet veidrodėlio jau neliko. Turiu nedidelį veidrodėlį. Ir šį veidrodėlį man yra padovanojusi draugė, parvežusi lauktuvių iš Egipto. Toliau. Uoga, uoga, pabučiuok mane natūralus lūpų balzamas. Kalbant apie lūpas, čia dar turiu labai daug lūpų. Ir mano lūpomis galėčiau ir pratesti, nes dar turiu Calvin Klein'o testeriuko lūpdažiukus, štai tokius oranžinius. Taip pat dar yra Elfo. Štai toks lūpdažiukas. Spalva yra Seductive. Ir taip pat Elfo blizgesys iš Mineral Lip Gloss serijos. Ir spalva yra Wild. Taip, toliau ir aš su savimi nešiuosi dar ir Avon Calming Effects maskuoklį. Taip pat be abejo nešiuosi ir Garnier Rosos pieštuką. Aš iš viso turiu galbūt 3, tad visur, kur reikia jų, yra po vieną. Ir dar turiu 2 mini kvepaliukus. Vienas iš jų atrodo štai taip, firmas jau nepasakysiu, neatsimenu. Tai yra, spėjau tą firmą, kurios niekaip nesugebu ištarti taisyklingai ir aš ją sakau kaip Lokitadė, nors žinau, kad taip nėra. Na, bet tikiuosi, jūs suprantate, apie ką aš kalbu. Ir antri kvepaliukai yra ne tai, kad kvepaliukai, bet yra kvepintis aliejus. Ir jie atrodytų štai taip ir aš juos esu labai labai seniai gavusi iš savo grupiokios, kai dar mokiausi bakalaurę, jinai man juos parvežė lauktuvių iš Turkijos ir kad ir tiek laiko praėjo, jie vis dar kvepia labai skaniai, tai yra vanilinis kvapas, ilgai laikosi, taip švelniai, na, per šitas karštas dienas, tai buvo tikrai tai, kuo aš kvepinausi, nes kvepaliukai, na, tiesiog visiškai nesilaiko kūno tokią karštą dieną. O beje, šita mano kosmetinė yra iš Avono. Kągi, tik kaip ir buvo viskas, kas buvo mano rankinėje. Tikiuosi, filmukas jums patiko. Komentaruose galite rašyti, ką norėtumėt pamatyti toliau. Ir iki.